Delfi televizija pristato Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo atsakomąsias rungtynes, etapo, kuriame turi progą nacionalinės krepšinio komandos trenerio jam sutrukdė asmeninės problemos. Pirmasis Juvės tritaškis Šeslerių komandai, kuri, kaip minėjau, šį vakarą taip pat rungtyniauja KMT. Taurės turnyro pirmajame etape Ignas Ramašauskas iš viršaus. Gerai pradėjome, po to pradėjome žaisti vieną koją. Marius Runka ant tų taiklumų, be to Erikas atkovoja beveik po 7 kamuolius ir renka po 18 taškų. Marius Ruskas akimirką sudelsė dabar Kumpys, tačiau Marius iš toli nemeta. Šikšnius. Nois Mineikis žaidžia po 22 minutės, renka po 7. Akva servis ataka. Ramašauskas po krepšių, Kumpys blaškos ir reikia baigti ataką pačiam. Pataikoj. Runkauskas, 4 iš 4. Kol kas šiame yra sustabdytas. Va taip, iš toli Martin Kebena. Komandoje. Kenny Gainsas iš dešiniojo krašto, tai Guščikas. Blokuoja Ramašauskas Martina Gebena, tą daro švariai. Kubilius klaipėdiečiai greitajame polime, graži. Gražus momentas, Piekus turėjo. Vaidas Šepukaitis labai dviejose rungtynėse. Aliup, Karolis Guščikas iš viršaus, Dimšos parašiutas virš varžovų komandos krepšio lanko savo jėgas. Tiesiog atšlifuo derinius, duot pažaistiems krepšininkams, kurie gauna mažiau žaidimo praktikos. Sumes. Kenny Gainsas artimai gynėja ranką be reikalo. Pusavio mačia praleis daugiau taškų, yra daugiau nei akivaizdus. Metrikis laužia iki galo. O čia ima kamuolį Radzevičius, Gainsas visiškai laisvas. Taikliai, Kenny Gainsas. O dabar iš toli dar kartą akvaservis krepšininkai. Gainsas pririnko jau 21. Čia Ramašauskas po ilgos pertraukos už Kleišio užtvarą, Beručkos netaiklus metimas, Guščikas iš viršaus. 157, toks yra galutinis rungtynių rezultatas Karaliaus Mindaugo taurės turnyro. Pirmąjį etapą sėkmingai įveikė Utenos Juventus ir keliauja į antrąjį, bei laukia lapkričio 13-14 dienos, kuomet bus ištraukti burtai, bet dabar jau varžovas bus kur kas aukštesnio kalibro.